Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė. Va šitaip Rolando sukalbėta malda, šlakelius vaikinančių ir trankia muzika pasitikom 2026 pavasarį. Nuo Brno iki Marakešo. Brno antras pagal dydį Čekijos miestas, turtingas savo istoriją ir nelabai kuom nusileidžiantis sostiniai Prahai. Mes čia lankėmės lygiai prieš metus ir ne istorijos suvilioti ar muziejaus artefaktų žiūrėti, o į metalo muzikos festivalį. Mums taip patiko, kad grįžome ir šįmet. Trankios muzikos ir alkoholio derinys man patinka lygiai taip pat, kaip ir kavos puodelis su cigarete. Panirus juodai apsirengusių žmonių masę, laikas tarsi sulėtėja ir praranda prasmę. Tampa tik muzika ir akimirkas, kurios nelabai ryškiai pameni jam pasibaigus. Porą dienų trunkantis masinis nusigėrimas, skambant trankiai metalo muzikai, panardina, sakyčiau, savotišką transą, iš kurio sunkoka prabusti, net ir nuskambėjus paskutiniams festivalio akordams. Savaitgalis ištirpo lyg sniegas pavasarį, atsisveikinam iki kitų metų ir judam toliau. Dažniausia lėktuvo langai būna nubraižyti ir apterlioti, bet tas vaizdas žiūrint per jį man vertas milijono. Kai visi mano draugai, pažįstami ir bendradarbiai rinkosi keliones į Maroką, jau senai aš skrisdavau vis kitur, nesijaučiau tam pasiruošęs, matomai viskam savas laikas. Mėtų arbatos puodelis atostogų metu tikrai neįprasta patirtis. Jie labai didžiuojasi, mano akimis tai paprasčiausia mėtų arbata, kurią gerdavau pas babą, būdamas dar vaikas. Senamiestis Medina, kuriame telpa visi – motociklai, turistai, asilai, arkliai ir sukčiai. Jie visad pasiruošę parodyti jums trumpesnį kelią, todėl į paslaugius kelio rodytojus reikėtų tiesiog nekreipti dėmesio. Po Gizos dulkių ir Kairo chaoso jaučiuosi pakankamai suaugęs Marakešui. Jis pasitinka garsiai, pilnas spalvų ir kvapų. Džem El Fina gyvenimas verda ištisą parą. Vakarop aikštė virsta į vieną didelį restoraną paskendusi dūmuose. Man labai knietėjo išbandyti gatvės maistą ir ne tik. Kaip buvusiam virėjui ir šiaip dideliam skanaus maisto fanui kelionės metu buvo nusivylimas Maroko gastronomija. Visur trūko skonio, o ir maisto tekstūra būdavo keistoka. Bet, kaip sakoma, skonis draugų neturi. Tiek dienos metu, tiek vakare aikštėje rasite šviežių sulčių spaudėjus, kurios iš tikrųjų gardžios ir vertos dėmesio. Ir tai buvo skaniausia, ką ragavau Marakeše. Džem El Fina aikštėje čia teatras, turgus ir restoranas viename. Dienai dar tik įsibėgėjant, paklaidžioje Medinos gatvių labirintuose išsirenkam vieną iš sudominusių lankytinų objektų. Bahija rūmai vienas lankomiausių objektų reprezentuojantis Maroko meną ir kultūrą, įsikūręs pietinėje Medinos dalyje, žavis spalvingomis mozaikomis ir subtiliu dekoru. Visos kelionės po Marakešą metu mane lydėjo jausmas, kad esu kažkur tarp pasakos apie stebuklingą Aladiną ar 1001 naktis, ar paprasčiausiai senus gerus gariūnų turgaus laikus. Patinka stebėti savai plaukiantį gyvenimą, jų gyvenimas kaip ir upė plaukia sava vaga, o jame sutikti žmonės mus praturtina ir nukreipia vienu ar kitu keliu. O čia žmogus sugriovęs paskutinį mano vaikystės mitą. Dantukų fėją įsivaizdavau kažką tokio, kad pasirodo, ne, už 20 ištrauks jums dantį čia pat aikštėje, o jei primokėsite, leis išsirinkti protezus. Džem El Fina aikštėje vyksta įvairūs pasirodymai, kurių netgi iš tolo stebėjimas gali jums kainuoti ne vieną dešimtinę. Čia pat jums bus pasiūlyta įsigyti nosinaičių, cigarečių ar akinių nuo saulės. Aplankėme žydų kapines esančias pačiame miesto centre. Siaučiant holokaustui žydai rado prieglobstį ir saugų uostą Maroke. Kadaise čia buvo jų didelė bendruomenė ir apie tai mena šie balti antkapiai apsupti ryškios oranžinės sienos. Užklydom į prieskonių parduotuvę, jų įvairovė ir pasirinkimas tikrai stebina. Šviežiai sumaltų prieskonių aromatas užgniaužia kvapą. Nice. Kai kuriuose gatvelėse žmonių masė tokia tiršta, kad net sunku praeiti. Aladino lempų čia rasite tiek daug, kad surasti tą vienintelę su stebuklingu džinu bus tikrai nelengva. O kas žino, gal kiekvieno iš jų po savo džiną? Ir perkant nereikia bijoti derėtis, kainą galima sumažinti net keletą kartų.
Dėrybos neatsiejama šios kultūros dalis, tai tarsi žaidimas, kuriame svarbu ne tik rezultatas, bet ir pats procesas. Marakešo gatvės ne tik prekybos vieta, bet ir kultūros atspindys, kiekvienas kampas slepia naują istoriją. O prekeiviai savas gudrybės ir tik užmezgę akių kontaktą, jums būtinai pasistengs kažką pasiūlyti. Skrydis oro balionu prasideda dar tamsoj. Atsikelti atostogaujant prieš 5 buvo nelengvas. Stovėdamas šalia besipučiančio oro baliono pradžioje jaučiau lengvą jaudulį. Apėmė jausmas, lyg būčiau Samuelis Fergusonas, pagrindinis Žiulio Verno romano veikėjas, kuris su draugais oro balionu skrenda per Afriką. Kilimas vyksta greitai ir stovint krepšyje jo nesijaučia. Ore tvyro ypatinga tyla. Tik ją retkarčiais nutraukia degiklio liepsnos blykstelėjimas. Aplink nepriepiami horizontai, saulė kylant į viršų viską nudažo gražiausiomis spalvomis, o šešėliai kuria nepakartojamą vaizdą, kurio neįmanoma patirti stovint ant žemės. Kol pasaulis dar tylus ir apgaubtas lengvo rūko, stebėti saulę tekant tai taip magiška. Ačiū, kad žiūrėjote šį video. Labai vertinu jūsų laiką ir palaikymą. Tai mane motyvuoja kurti dar daugiau turinio. Jei patiko, nepamirškite paspausti like ir užsiprenumeruoti kanalą. Tai buvo aplankyta mano 31 šalis. Manau, Marakešo grožis slypi detalėse, turguose, kvapuose, spalvose, ore. Atrodo, kad atsisėdus ant vieno iš tų gražių spalvotų turguje parduodamų kilimų, nuskrisi ten, kur gyvena širdis. Esu beviltiškas romantikas ir vis dar tikiu meilę ir stebuklais. Visada tavo, iki kitų kelionių, Tomis.